Mėlėjai, sveiki gyvi. Toks įspūdis, kad mane čia užstoja šitas ekranas. Čia man siena, kinų sieną pastatė kažkas. Aš mėgstu neatsitvėrus būti su jomis, bet mane atitvėrė kažkodėl. Na, bet čia yra gyvoji šventovė. Čia vadovų nėra. Visi esam lygus. O materija, energija, protas, dvasia yra sulietai į vieną absoliučią vienovę, į darną, tikrojuje, tik rojuje. Tai yra kūrinijos šaltinių ir centrų buveinėje. Ten, kur yra visi energiniai virpesiai. Tokios materijos, kuri yra rojuje. Pats rojus yra materialus, bet tai yra viena substancija, kuri yra nei gyva, nei negyva. Įsivaizduokit visą vientisą kūną erdvėje, nors rojus nėra erdvėje, jis yra berdvis. Ir jame nėra laiko, jis yra belaikis. Ir nepaisant šito, jis yra materialus. Jis sukuria erdvę, kosminę erdvę. Jis yra kūrinijoje ir yra kūrinijos centras. Bet jis pats nėra kosmose. Kosmosas prasideda jau už rojaus ribų. Tai štai įsivaizduokite tokį materialų darinį, niekada nesukurta, bet esantį. Nes jis visą laiką buvo, kaip ir keturi šaltiniai ir centrai, kurie ir yra kūrėjas. Ir mes jį, mes, urantai, vadiname tėvu, amžinąją motiną, begalinę motinai ir visuminę dievybę, aš esu. Rašant, reikia rašyti vien tik didžiosiamis raidėmis. Kad atskirt nuo asmens kažkur buvimo, aš esu rojuje. Tai štai, įsivaizduokite tą darinį materialų, nei gyvą, nei negyvą, kuris savo apimtimi pranoksta visą dangaus skliautą, kokį jūs dabar matot pakėlę į dangokis. Štai tokį įsivaizduokit. Daugybę kartų pranokstantį tokį skliautą, kuris nei daug, nei mažai skersmeniu nusidriekė per 500 tūkstančių šviesmečių. Šviesmetys. Tai per sekundę nulekiant 300 tūkstančių kilometrų. O be sustojimo taip lekiant vienus metus, tai bus tik vieneri metai, vienas šviesmetis. O per šitą skersmenį reikia lėkti 500 tūkstančių metų. Ir tas rojus, materija, negyva, negyva, viena substancija, viena lytė. Daugybę kartų pranoksta mūsų šitą dangaus skliautą. Tai yra viena super visata šitas dangaus skliautas. O tokių skliautų 7, jie skrieja aplink rojų. Ir iš rojaus, kuriai paskleidžia absoliučią trauką į kosminę erdvę. Ir būtent šita absoliuti trauka pritraukia šitos 7 dangaus skliautus, kad jie niekur tarpusavyje nei priartėtų skriedami prieš laikrodžio rodiklį aplink rojų, vienas prie kito nepriartėtų ir nenutoltų. Ir prie rojaus nepriartėtų ir nenutoltų, bet skrietų visą laiką darniai. Tai štai rojoje yra ta energija, tokia materija kaip rojus. Protas ir dvasia, tai yra visos asmenybės esančios rojoje.
yra darnoje, vienovėje, harmonizuotas. Iki rojaus šito nėra. Visas kelias iki rojaus tai yra siekiant darnos, kurios visatose nėra. Bet kuo arčiau rojaus, nuo pakraščių, tos darnos daugėja. Mes esam kūrinijos pačiame pakraštyje. Šitame dangaus skliaute mes nuo centro, paukščių tako galaktikos viduryje esančios šitos skliauto, šitos supervisatos sostinės, kuri vadinasi Uversa, esam nutolę 200 tūkstančių šviesmečių. O iki pakraščio lieka dar 50 tūkstančių šviesmečių. Nebetoli. Tai štai koks įsiterpė atstumas net iki mūsų supervisatos centro vidurio 200 tūkstančių šviesmečių. O pati supervisata dar yra atskirta nuo rojaus 7 gavonos apskritimais arba žiedais, kur yra judėjimas taip pat aplink gavonos centrą, kuris yra rojus. Gavona tai yra ne evoliucinė visata, tai yra centrinė dieviškoji visata amžinoji. Joje yra 1000 milijardų. Tai yra milijardų pasaulių. Tiksliau, milijardas pasaulių išskaidyta į tuos 7 žiedus, apskritimus. Ir štai ten mes pažinsime vis geriau tą darną. Nes atpažinsime rojaus trybės 3 šaltinius. Ir dar pačiame vidinėme žiede mes atpažinsime visuminę dievybę aš esu. Urantijos apreiškimas, štai, aš jums nuolat parodau, bet parodysiu dar kartą, nepakenks, kurie per YouTube žiūrite. Urantijos apreiškimas, galbūt jūs niekada negirdėjote. Tai yra dvasinė asmenybė perteikta informacija apie kūriniją, kurieje sisteminį kūrinijos tvarkymą, vadovavimą. Kristaus gyvenimui skirta beveik 800 puslapių, bendra apimtis čia yra daugiau negu 2000 puslapių. Tai va, šitas apreiškimas kalba, kad vidinėme žiede jau bus ruošiamasi vien tik tai rojuje, kaip mums bendrauti. Mes jau būsime atpažinę rojus trybės 3 centrus. Bet iš mano bendravimo su rojaus trybės 3 asmenimis ir visuotinės, visuminės dievybės aš esu, tai štai yra ir papildymas. Vidinėme žiede mes atrasime visuminę dievybę. Aš esu. Štai matau bendravimą su rojaus trejybės šaltiniais ir centrais. Išsiliejau iš tas knygas. Štai iš tas knygos. Tai yra rojaus trejybės mokymai. Meilės gale, akimirkos amžinybė, gyvoji tyla, Kristaus knyga kalbu jums vėl, jau antras leidimas su papildiniu. Tai štai aš ir šnekuosi su mūsų rojaus tėvais. Ir jie papildė, kad vidinėme žiede, gavonos dieviškojoje centrinėje visatoje, mes atrasime visuminę dievybę. Tai yra naujas iššūkis visos kūrinijos dvasiniai šeimai. Ir gavonoje mūsų mokymai bus individualūs. Mes nebesimokysime klasėmis. Iki gavonos, po prisikėlimo, mūsų mokymasis bus klasinis. Ir mes laikysime egzaminus, kad galėtų nustatyti mūsų dvasinį laiptelį
ir atitinkamai perkelt mus į kitą pasaulį, kuriame yra aukštesnio dvasinio laiptelio mokymo universitetas. Ir taip, iki visatos būstinės Salvingtono, o kada pasieksime Salvingtoną, perėję per visą pakopą vietinėje sistemoje, mūsų vietinė sistema, Satanijos sistema, pateksime į žvaigždyną, mūsų žvaigždynas Norlatiadikas, ten mokymai nei daug, nei mažai, apie 500 pasaulių mums teks pereiti. Tiesa, čia mes galime peršokti per kai kuriuos pasaulius, jeigu mes įsisaviname čia daug, sakykime, šitame pasaulyje. Ir šitie mokymai mums padės perkopti ne vieną pasaulį, nesustojant ilgesniam laikui negu ekskursiniam susipažinimui, kokia yra to pasaulio mokymo aplinka, veikla. Bet tame pasaulyje mes galėsime pasisiūlyti būti dvasiniais mokytojais tiems, kuriems reikalinga tas laiptelis, kurį mes jau būsime įsisavinę net ir čia, šventovėje. Tai štai pasiekę žvaigždyno lygį, paskiau pasieksime mūsų vietinės visatos lygį. Ir ten, susitikę su vietinės visatos vienu iš dviejų sukūrėjų, šeimininkų sūnumi, kūrėjumi, kuris buvo įsikūnijęs Jėzaus iš Nazareto tapatybę mūsų pasaulyje, jis pasveikins mus tapus pilnateisė dvasia. Iki tol bus sielos tapatybės žengimas morontiniu keliu. Štai jis mus pasveikins, kaip užbaigus vietinės visatos universiteto kursą. Įteiks diplomą, palinkėjęs sėkmingo kelio į supervisatos universitetus, supervisatos lygio pasaulius, mažajame sektoriuje, vėliau didžiajame sektoriuje ir supervisatos centre Uversoje, kad galėtume gauti išsilavinimą, pažįstant, koks yra kūrėjas, patiriant jį vis daugiau, atliekant užduotis ir tuo pačiu harmonizuojant save. Tai štai, tai bus klasėmis atliekama, kolektyviai. Užduotis įvairios, tiek individualios, tiek kolektyvinės, mokantis bendrauti komandoje, mokantis tarpusavyje, suprasti esmę to klausimo, užduoties, iššūkio. Ir pasiekus, iš tikrųjų, tai mus perkelus, mes patys kosminėje erdvėje negalėsime skristi. Tuo tarpu tuose pasauliuose, kur būsime jau įsisavinę mokymą, tuose pasauliuose mes galėsime skrieti patys. Patys įsivaizduokite. Be angelo transportuotojo pagalbos. Nes yra angelų kategorija, kuri yra skirta transportuoti dvasinės ir morontinės asmenybės. Štai kokia laukia mūsų ateitis. Patys skraidysime. Arba dabar mums reikalingas, termiškai tariant, blekinės. Nežinau, ar jūs žinot, kas yra blekinė. Tai va, tai reikalingos blekos. Ar kažkokio tai aeroplano blekos, ar raketos blekos. Gelžgaliai. O tada patys skraidysim greičiau negu tie visi agregatai, aparatai, materija. Tai štai, energijos, protų, materijos ir dvasios darnumas visą laiką auks, žengiant vis toliau nuo šito pasaulio ir artėjant prie
Havonas. Havonoje jau mūsų yra individualus mokymas. Mes kiekvienas gausime savo asmeninius mokytojus. Kiekvienam pagal poreikį, bet atitinkantį tuo pasaulio dvasinį laiktelį. Kad ta programa būtų kiekvieno įsisavinta. Ne vienas neprasprūsite, neįsisavinę tos programos. Nes jūs turite likimą suteiktą kūrėjo pasiekti rojų. Ten negalima patekti neįsisavinus visų programų, kurios yra numatytos evoliucinio kūrėjo plano įgyvendinime. Ne vienas nepateks. Neįsisavinęs. Štai tada jau individualus per milijardą pasaulių žengiant iš vieno apskritimo dieviškojoje Havonos centrinėje visatoje, amžinoje visatoje, ne evoliucinėje. Mes mokomės individualiai, įsivaizduokite, kokia yra atranka, tiksliau pasakius, parengimo sistema, ne atranka. Čia dovanoja mums kaip nuostabią dovaną likimą kiekvienam. Neatsižvelgiant, ar jisai yra nusikaltelis, ar kažkoks nuostabus, veikiantis visumos labui, kurėjo sūnus ar dukra. Bet per visus šitos pradinius pasaulius visi tie įdų, milžiniški kalnagubriai, jie bus išlyginti, duobės užpiltos ir bus šviesos sūnus arba dukra žengianti vis tvirtesniu žingsniu gyvuoju keliu. Ir Havonoje laukia individualus mokymas per tūkstantį, tai yra per milijardą pasaulių žengiant. O galima vienam pasaulyje, sakykime, na, kadangi tai individualus protas yra kiekvieno, vienam reikia daugiau laiko, kitam mažiau, mes galime užtrukti tūkstantį metų. Per to milijardo pasaulio tūkstantį metų dar mes papūsime vienam pasaulyje. Kitame gal reikės ir 1500 metų. O gal užteks 500. Bet nei vieno pasaulio mes jau čia neperšoksime. Ne taip, kaip, pavyzdžiui, per morontinių lygių žengdami sielos tapatybės mokymosi etape vietinėje visatoje. Ten kiekvienas pasaulis turi būti įsisavintas. Harmonizuojant energiją, protą, dvasę ir materiją. Nes visi pasauliai materialūs yra. Ir Havonos milijardas pasaulių, ir supervisatos pasaulį, vietinės visatos pasaulį. Materija skirtingų elementų, bet ji yra išlieka materijos lygių. Ji išlieka materijos lygių. Ir mes tą viską pažinsime. Jeigu jūs iš Urantijos knygos apreiškimo prisiminsite, kad Adomas ir Jeva labai domėjosi, būdami vietinėje sistemoje, satanijoje, biologinė gyvybės vystimosi eiga. Jis studijavo biologinę sistemą. Dėl to jį labai domino jau kada buvo atgabentas kaip Urantijos vadovas Edeno, pirmojo Edeno sodo, kuriame jie turėjo apsistoti su Jeva, augmenyje ir biologinėje mažytėje gyvūnyje, ta smulkioji. Jis matė tuos vabalėlius, kurių nematė žmonių akis. Tai štai, mes tą materiją turėsim taip pat labai gerai suprasti. Materija, kūrinijos, pasaulių, darna, sudėti, tapsime chemikais, astronomais. Tarp kiko, klausydamas Pūko radiją, išgirdau skelbimą
burtininkė siūlo savo paslaugas nuo 8 valandos iki 18, nuo pirmadienio iki penktadienio ar šeštadienio. Išeiginės ir matinės. Burtininkė, įsivaizduokit. O mes ten būsime ne burtininkai į tą energiją įsisavinę taip, kad mes galėsim ją transformuoti į materiją. Ir štai tada, kada pasieksime rojų, o įsivaizduokite, dėl ko ir tas parengimas, aš jums esu sakęs, kad kada man parodė minties derintės projekciją, kaip esu kosminė erdvė ir mane minties derintės supažindina su kūrinyje, kaip atrodo, kokie spalvoti ten tos stabus vaizdai, skrieju, o jis tarsi laiko mane kulinti kaip vandenyje, horizontaliai laiko už pečių, už nugaros. Ir taip pasuka. Ir aš žiūriu ne per langą, tarp tų blekinių, kad būtų kosminių laivų, ne. Tiesiog atvirai toj kūrinyje, be jokių skafandrų, be nieko, dairausiai. Pojūtis neapsakomas. Ir paskui jis suka į kairę. Bet aš sakau, nebegaliu tenai, periferinį matymą, tokia šviesa sklinda, spinduliai akinantis. Jis sako, ten yra mano buveinė, rojus. Bet sako, tu dar nepasirengęs į tą pusę net pažvelgti, tave dabar akina. Būtinas parengimas, kad tu galėtum įžengti rojų, nuėjęs visą mokymosi kelią per 7 gavonos žiedus ir dar yra 3 žiedai tarp rojaus ir gavonos. Tai yra rojus 3 šaltinių ir centrų pasaulyje, kiekviename žiede po 7 pasaulius kiekvieno iš 3 šaltinių ir centrų. Tai štai mūsų ten bus sustojimas Kilimingtone, nes ten bus mūsų pakilusijų į savo įlikimą rojoje susitikimų buveinė. Tai mūsų parengimas bendravimui su rojos pilietybė turinčiais kurėjo sūnumis ar dukromis yra ir ruošiamas tam, nes rojoje yra sava kalba, kaip ir super visatai, kaip ir vietiniai visatai, vietiniai sistemai. Šitas kalbas mes išmoksim. Iš kitų supervisatų bendraudami mes turėsime pasikviesti vertėją, kad paaiškintų, išverstų, ne paaiškintų, išverstų, ką sako mūsų, sakykim, dvasinis brolis ar sesė iš kitos supervisatos. O rojuje pasiekia rojų, šito mums nebereikės vertimo, mes jau būsime pasiekę tokį statusą rojus pilietybę. Tai įsivaizduokite, jeigu mums dabar reikia štai šitą mažą knygutę, 2097 puslapiai teksto, ją mums reikia tie, kurie jau perskaitėte ir studijuojate nuosekliai. Žinote, kiek tai užima laiko? Eina metai. Tai štai, rojaus atsitiktinis bendravimas tai prilygsta šimtmečiams. Šimtmečiams nuoseklaus giluminio bendravimo arba analizavimo, studijų. Tai atsitiktinis, ką mes įvertintume kokio 10-15 minučių pasikalbėjimas. Bet per jį tiek informacijos perteikimą, kiek tai per 100 metų tu tik tai galėtum įsisavinti. Štai va tokia knyga, per 10 minučių ten tu gali įsisavinti. Štai koks lygis skirtingas. Tai tam parengti mes ir turim nueiti visą nuoseklų kelią. Nes šiaip jau tas sumanytas mūsų tarsi apšvietimas. Čia
apšviečia tai mūsų švietimo sistema, mūsų mokykla. Tai tik tai rojuje mes turim tą energijos, proto, dvasios darną. Kitur jos nėra. Yra siekinys. Siekinys kūrėjo. O jisai yra harmonizuotojas. Beje, kai atsidarė Svedbankas, tada jis buvo dar Hansa bankas. Jis kada atsidarė, aš perskaičiau, aš iškart nuėjau ne į banką, o ten surasti, kur parašyti. Parašyti tokį laišką ir parašiau jam, sakau, aš jums siūlau naują etatą, dvasinio harmonizuotojo, kad žinotų, kaip turi banko prezidentas bendrauti su pavaldiniais, pavaldiniais su savo viršininkais, su klientais, kaip turi bendrauti tarpusavyje pavaldiniai, kaip bendradarbiai. Sakau, visą tai reikia, psichologo tai neužtenka. Čia turi būti dvasinis urbanizuotojas per dvasinimą. Sakau, aš siūlau tokį etatą ir aš savo paslaugą siūlau. Jau sakau, įdomu, bet mūsų valdžia yra Švedijai. Sakau, jūs angliškai parašykite. Parašiau angliškai, paskiau, kurio laiko atėjo atsakymas. Mums tokios pareigybės nereikia. O kuriai reikia dvasinio harmonizuoto. Ir yra tokie. Tai vat ir mes esam tie dvasiniai harmonizuotojai, kaip dvasiniai mokytojai. Amen.